我去三只摩根大车。Laimėjai 100 tūkstančių litų. Skaičiavus mokesčius 67. 67, ne? Yeah. Vat koks jaunas gražus buvo. Reikėjo choreografiją pastatyti. Ir kai pamatė, kaip aš šoku, man įstatė gitarą. Sako, gitarą negeriau. Sako, tu gal geriau grobis. O, stambėjau. Įsigijo Andrius Rimiškis išskirtinį automobilį. Normalus automobilis, greit nevažiuoja, garsiai burzgia. Ir mieste labai benzino nedaug ima, ten apie 30 litrų tik tai. Žiūriu ir džiaugiuos, kad jį turėjau, dar labiau džiaugiuos, kad nebeturiu. Pati jį tokį kaip ir mažą bankrotą, ne? Mažu nepavadinčiau. Kaip atsimenu, dabar čia būčiau, jėzu, gerai čia iškapstėti iš tuos reikalus. Ir tai, kad reikia šiek tiek palaukti, šiek tiek galbūt šiek tiek sustoti. Tiek nesupratau, aš tik gal savaitę ramiau pabuvau, bet čia viską. Va taip va. Pirmą dalį atvarai būna, antroji dalį jau kai kas jau labai dainuoja ir be manęs gerai. Žiūrkė tokia gal, gyva. Okay. Tokia uodega, žinai. Ir Mino ir Vilija labai jos bijoja. Galiausiai jis pradėdavo pult. Irgi padaunau vienai mergaitei, bet jis labai apsidžiaugė. Jis nežinojo, kokia jis bjauri ta žiūrkė. Koks gyvenimas ir koks jis bebūtų, vis tiek jį reikia mylėti. Tik mylėdamas gyvenimą gali kažką pasiekti. Kaip mėgau tutintumės įprastai mieste. Tai yra. Jau galim? Galim? Viskai, dabar man 30 minučių vėl reikia pasiruošti. Ir viskas. Ar ne? Taip reikia. Ar gerai? Taip pat jie teikia tokias labai kietas dalykas, kaip kas su tom galūnėm yra? Sveiki, aš esu Mantas ir čia yra nuostabi laida pavadinimu Antraštės. Šitoje laidoje mes kalbinam žvaigždę, mes atrinkam įvairiausias antraštės apie jį nuo pačių seniausių laikų iki pačių naujausių. Ir esmė tokia, jog mes prašome jo reflektuoti iš tas naujienas iš dabartinės perspektyvos. Jeigu norite paremti mūsų projektą, tai lėkite į mūsų Patreon platformą, kuri vadinasi platforma. Prisidėkite prie mūsų. Tikriausiai pastebėjot, kokioje nuostabioje vietoje mes esam. Čia yra Alaus biblioteka, kuri yra įsikūrusi pačiam Vilniaus senamiesčio centre. Tai yra nuostabi vieta ir jūs galite pasinaudoti jų paslaugomis, nuėję į alausbiblioteka.lt ir ten jūs galėsite įsigyti nuostabaus, skanaus, nealkoholinio alaus, kuris yra perpiltas į tokias labai kietas skardinės. Taip pat jie teikia tokį dalyką kaip virtualias alaus degustacijas. Taip būtinai nuėkite į alausbiblioteka.lt ir mėgaukitės tai, ką jie teikia. Viskas. O dabar lėkime į epizodą. Sveiki sugrįžę į mūsų mylimą laidą Antraštė. Šiandien su manim yra Andrius Rimiškis. Sveikas. Sveikas, gyvas. Labai greitai priminsiu taisyklės. Paprasčiausios, mes esam atrinkę informaciją apie tave iš Antraščių nuo 26 metų iki 20. Ir tikėjus, kad bus didesnė, ne? Tikėjus. Nieko, yra tokia, bet yra labai geros, yra įvairios. Ir mes bandysim reflektuoti iš šiandieninės perspektyvos. Aš tam, kad tau padėčiau, jeigu šiek tiek užmirši. Ok? Ja, ok. Pradėdam tada. Jau iš karto, ne? Iš karto traukia. 26 metai. Mhm. Čia tavo mėgstamiausi metai tikriausiai, ne? O, čia visai neblogi metai. Kelias iš žvaigždės. Nugalėtas taps klaipėdiečių. Taip. Tu tada gavai, iš karto priminsiu, labai daug pinigų. Tu laimėjai 100 tūkstančių litų. Atskaičiavus mokestis 67. 67, ne? Ja. Ir tada nusprendėjai perskristi Klaipėdą. Ne tai, kad nusprendžiu. Čia toks gyvenimo vingis buvo visai įdomus, nes pasirašiau su prodiuserinė kompanija ten sutartį Klaipėdą. Ir kaip tik dar va, dabartinė žmona ten buvo, tai čia visi keliai vedė į Klaipėdą. Visi keliai į Romą, tai čia į Klaipėdą ja, taip, buvo, būtent, jo. Ja. Tolimiausias taškas, nors tuo metu dar kaip tik buvau įstojęs ir į muzikos pedagoginį čia, Vilnių. Tai. Ir kaip būtas, ar kito tas būtas, tu sakė, nusipirkai būtą, ar ne, iš tų pinigų, ar ne? Oi, ne, dar ne. Tada nusipirkau, važiuodamas į Klaipėdą šluotą pirmiausia. Tai jo, iš tikrųjų, ten būtas suradė, man buvo gyvenimo. Aš buvau labai pasimetęs tada, nelabai supratau, kad laimėjau dar iš pradžių, bet jau reikėjo Klaipėdą keltis, tai... Nuvažiavau į Klaipėdą, gavau tuos pinigus ir kažkaip koncertai, bet galvojau, kur tuos pinigus dėti, tai ne būtą pirkau, bet sugalvojau verslininku tapti. Okay, gerai, apie tai dar pakalbėsime toliau. Tai... Ir ten investavau tą didžiąją dalį pinigų, o kitus, aišku, kelionėm ir šiaip viskam, bet kam. Ok, gerai, tada einam į kitą. Ja, va taip va. Ari Miškio albumas Mes vyrai, jau platininis. Aha. Jo, jisai tapo, man atrodo,
Ne kartą platininiu, ar du ar tris dabar neatsimenu. Mhm. Ot koks jaunas gražus buvo. Ir koks jausmas, kada tu tikrai tą žodžio prašymę tiesiog nušluoji tuo metu estradą lietuvišką, ar ne? Toks yra paprastas bičas, kuris ateina ir tiesiog skorinai pilnai. Koks jausmas, kad ką žinau, naujas. Nelabai turėjau su ko palyginti, nes nu, iš tikrųjų buvo toks, sakyčiau, nesuvokimas dar kokį pusmetį, nes realiai, kai aš laimėjau, aš atsimenu, Valinskas sako, skaičiuojam iki nulio ir paskelbti nugalėtoją. Tai aš tiek buvau tiutiu, man kažkas susisukė, kad žodžiu, skaičiavom 3, 2, 1 ir tada taip kilo klausimus, klausiu, ką reikia sakyti, žinai, kad nesuvokiu aplinkoje. Ir sako, tu laimėjai ir aš nesupratau, kad aš laimėjau. Ir tiesiog kažkas atsijungė buvo ir paskui, kai pradėjau suvokti, nu tai ką ten, žinai, tiesiog minio žmonių, scenos, koncertai, nešiojant rankų visi, žinai, ir tada naudojas, tu eini specialiai į Akropolį, kad tave pamatytų. Ai, tai buvo tokia, ne? Jo. Atėjo tas laikas, kai, žinai, jau sakau, nebevaikščiosiu viešas vietas, tai va, bet pradžia buvo wow. O to pačiam nebuvo šitie pikta, kad būtent tave, tokia kaip ir vizitinė kortelė, mes vyrai daina buvo. Ir atrodo, galbūt tavo kita kūryba, jinai šiek tiek nublanko. Net nežinau, ta mes vyrai iš pradžių man apskritai buvo labai keista ir dar tarp kitko, mes vyrai, kadangi mes kaip pradžioj buvom, turėjom kiekvienas dainuot su žinom atlikėjo, kaip mes naujokai, mus išveda mokytojai. Tai aš su Deiviu turėjau dainuot mes vyrai, bet kažkaip jis negalėjo, likau vienas su to mes vyrai ir žodžiu, kaip dar gitara prilipo, galiu pasakyti, prie tų mes vyrų ir visą kitą, tai reikėjo choreografiją pastatyti. Ir kai pamatė, kaip aš šoku, man įstatė gitarą. Sako, gitarą negeriau. Sako, tu gal geriau grok, žinai, kažkas apšoks. Ir aš jai gerai pamenu su mes vyrai daina. Pačią pirmą laidą, Kelias iš žvaigždės, jūs turėjot pristatyti savo. Čia tau kaip buvo kaip ir pristatomoji daina, taip, ar ne? Taip. Ir tu buvai vienintelis, kur tu pakartoji tą dainą. Jo. Du kartus dainavai. Jo, ir suvaizduojai tas toks bisas, kas tas bisas. Tu kartok, ką kartot. Ir toks irgi nesuvokimas, bet jo, tada jo, vienintelis kartojau. Geras, geras. Okei, einam toliau. Va. Čia jau kur kas... Tap savanorių Rimiškis. Šiek tiek kalbėjom. Jo. Apie tai tau iškilo visų pradžiai tokia grėsmė, ne grėsmė, tiesiog tai šaukė į tarnybą. Taip, mane šaukė į tarnybą ir labai, labai šaukė. Aha. Su didžiuliu noru, kad aš tarnaučiau tėviniai. Ir aš visada to nebijojau, nes šiaip ir sportuodavau ir tas nesvetimas dalykas tas... uniforma ar ginklas būtų buvę man, jeigu būtų buvę daug laiko. Bet iš tikrųjų tuo metu, na, normalu, kad tokia banga, tai koncertų N, ta prasme, kiekvieną dieną po kelis. Ir tiesiog labai norėjo, na, aišku, natūralu, kad kai žmogus turi veiklos, kažkaip stengsis kažką veikti ir nuveikti. Bet tuo pačiu, dar prie tos veiklos, kur laiko realiai mažai bebūdavo, tapau kariu savanoriu. Tai. Bet čia realiai tas tapai savanoriu būtent dėl to, kad tu iš savo pusės parodytum, kad tu nebijai, ta prasme... Jo, kad aš nevengiu tos, ta prasme, nevengiu ginklo, ta prasme, kad aš nesu tas toks minkštas žmogus. Tiesiog parodžiau, kad man tai yra savo, kad disciplina mėgsta. Labai gerai. Pasak dar, kad tikriausiai bus įdomu išgirsti, kai tu sakėjai, kad tavęs laukia... Ja, buvo, prie scenos, ar ne? Ja, buvo toks momentas, kad mane tiek norėjo paimti, kad ir prie scenos laukia, ir netgi vieną kartą buvo filmavime, irgi tas bairės buvo, kad mane kviečia į užkulisius, sako, vyksim, žinai. Tai, tada, aišku, tai neišvedė su antrankiais, bet jau nejauki procedūra buvo. Ja, aš lyg netikėjau, atrodo, vis laik atrodo, kad čia yra tokias tik kalbos, kad tavęs laukia ir atvažiuoja tavęs paimti ir per jėgą tave. Ir keišiausia, kad buvo labiausiai vos neieškomas karys, kuris turi tarnauti. Populiariausias karys būtų buvęs. Populiariausias būtų buvęs karys. Tai va, tai įdomi istorija buvo. Gerai, einam tada į 2007 metus. 2007-ieji. Mhm. Angom. Va, įsigijo Andrius Rimiškis išskirtinį automobilį. Amerikietišką. Amerikietišką, Lincolną. Marka 8 buvo, Lietuvoje buvo jie 2, bet čia vėlgi turbūt buvau jaunas, neprotingas, dar, tiesiog nepatyręs, tai leidau savo pasidžiaugti egzotikom. Nu ką, jisai normalus automobilis, greit nevažiuoja, garsiai burzgia ir mieste labai benzino nedaug ima, ten apie 30 litrų tik tai.
Tai... Jo, nes vat labai įdomu, kai tu dabar sakai šitą dalyką, nes straipsnį buvo parašyta visai kitaip, galingas automobilis. Ima tik tais 10-13 litrų, kaip tokiam automobiliui labai mažai. Dabar jau galiu pasididžiuot, kad važinėjau kažkada su tokiu automobiliu. O tai draudimą gavai? Nes ten buvo užsimintas straipsnį, kad tau niekas nenorėjo drausti šitą automobilio. Nes retas ir bus labai brango draudimo įmoniai, brangu. Geras, o šitą neapsimenu. Kažką su draudimu buvo bėdų, bet neprisimenu. O tai kiek laiko praturėjai? Aš gal jį praturėjau metus laiko. Tada norėjau kažko vėl, kitaip, kitko. Tada atsimenu, jį nupirko verslininkas vienas. Labai buvo blogai man su juo, kad reikėjo gulio laukti 9 savaitės, kol atsiūs iš Amerikos. Aha. Tai neturėjau tiek laiko laukti. Čia geras. Prisiminimas. O tai tu dalyvavai paskui, ten yra tie American Spirit visi reikalai ir dar tuo metu nebuvo? Nebuvo. Ir čia buvo tavo kasdieninis automobilis? Taip, čia mano buvo kasdieninis darbo automobilis. Hidraulinių visų reikalų. Bet kai dabar pagalvoji, tikriausiai taip keista, ne? Aš dabar tik žiūriu ir džiaugiuosi, kad jį turėjau, dar labiau džiaugiuosi, kad nebeturiu. Gerai, einam toliau. Mačiau, kažkoks romantikas tapo, ne? Rimiškis tapo sporto klubo direktorių. Mhm. Romantikas. Žiūrint tavo tokią chronologinę darbų keitimo, tavo profesijos žiauriai daug pakeiti iš tikrųjų. Šito aš nekeičiu, čia viskas į vienąją. Jo, tai spalvinga buvo mano, taip sakykime, išbandymų epocha specialybių vairių. Sporto klubo direktorium aš tapau irgi taip įdomiai labai, nes kažkokia veikla visada traukė mane. Dar papildomai prie, nors koncertų tikrai daug jau, kaip ir minėjau, to laiko nedaug buvo. Bet kažkaip su vienu verslininku irgi mes labai draugai geriai esam, kalbėjom ir žodžiu, Klaipėdoj buvo toks fitneso klubas. Vienas iš pirmųjų ir kaip tik reikėjo direktorius. Mhm. Ten dar buvo tokie atnaujinimo reikalai, visą kitą reikėjo padaryti. Aš kaip tik iš miestelio atėjęs, kur buvo sporto klubai tokie paprasti, žinai, plytas visokios. Mhm. Tai man labai tas tiko, patiko ir aš kažkaip apsiėmiau, jeigu sakau, skirsi mane direktorium, tai aš jau ten tvarkysiu. O kaip stipri klientūra pasikeitė, kai žinojo, kad fitneso klubo direktorius yra Rimiškis? Gerai pasikeitė. Tada tuo metu klestėjom su sporto klubu. Nebuvo, kad atėjo su savo gitarą, sako, dai pasirašy galbūt. Ne, taip nebuvo. Taip nebuvo, bet tie visi manęs sakydavo, Andriu, turi daug pinigų, gal nuolaidą padarysi, gal nemokamai leisi, būdavo tokių bairių. Bet šiaip faini laikai labai šitie. Įtariu, kad toliau jau eisim prie dar fainesnių. Eisim prie geresnių, galime toliau. Va. Andrius Arimiškis albumas tarp žemės ir dangaus tapo auksiniu. Mhm. Šita nuotrauka, tarp kitko, irgi gerai buvo. Fotosesiją darėm ir aš kai įsikėliau, skambina irgi vienos grupės narys, sako, Andriu, ko tu nesakai, lėktuvą nusipirkai. Ir natūraliai tikėjo, kad aš lėktuvą nusipirkau ir kad aš skraidysiu. Žinai. Bet ar galėjai va, tuo metu, nes matai, atrodo, kad tada buvai vienas populiariausiai atlikėjų ir atrodo, kad pinigai pat visur yra. Kažkaip net apie pinigus nebuvo net galvojimo. Buvo visko daug, veiklos daug. Nu, buvo toks, žinai, toksai sapnas šiek tiek. Ir patenki, žinai, iš mažyčio miestelio, žinai, patenki staigai kažkokį, tai, nežinau, kosmosą. Ir atrodo, realiai pas... Lėktuvai, scenos, tūkstančiai žmonių ir visa kita, tai wow. Ir čia vat buvo, kai dar kartą tapo vat to... Čia auksiniu tapo, auksiniu. Ir kaip kiti atlikėjai galbūt reagavo į tave? Ar buvo toks kažkoks didesnis spaudimas, ar tave jau galbūt pripažino kaip, nu, kaip sakyt, tokiam pačiam lygiai esančiai atlikėjai, žinai, ką turiu minį? Su tie, ta prasme... Nes tavo, jo, tavo labai įdomi yra istorija, kur va, paprastas bičas iš kaimo atvyko ir tapo tiesiog didelė žvaigždė. Ir tavo darbai, tipo, jie tampa auksiniais, žinai, platininiais albumais. Tai buvo labai daug. Apskritai mūsų visi kelias iš žvaigždės dalyviai tuo metu mes labai šovėm visi populiarumo viršų, nes tuo metu labai staigi, nes tas šovimų iš tikrųjų kosmiškus reitingus nešė. Ir visi senbuviai, visi veteranai, vadinkim taip scenas, tai labai ant mūsų pyko. Ką čia šitie vaikai, ką čia šitie nemokšos darys, nes visą gyvenimą patys nešiojom, žinai, aparatūrą, viską. Ėjom ilgą kelią, kad pasiekt kažko čia atėjo ir nunešė mums. Nes realiai buvo 18, ar ne? Kiek tau buvo metų, kai laimėjai kelias iš žiūrėjo? 18. Čia yra labai jaunas amžius.
18. Ir dabar aš galvoju, gal man kaip tik gruodžio buvo, tai suėjo 19. Aha. Jo, teisingai, nes pilvo šokėja man šoko tada 19. Raitės ten aplink mane. Okay. Tai, jo. Tai va, tai piktelėjo, jo, jauni buvom labai ir tikrai, nu, buvom labai populiarus. O nebuvo to tokio dalyko, kad, tarkim, šitas projektas galbūt šiek tiek sugadino tavo kaip atlikėjo karjerą vėliau? Turiu minėjai, ar radijai transliavo, ar norėjo transliuoti tavo dainas? Aplomai visą galbūt kelio žvaigždės dainas atlikėjų. Aš čia iš tikrųjų transliuotai gal ir transliavo, bet kas liečia ateitį, aš nežinau, šiaip labai visada užkliūnu kažkodėl, nežinau kokia priežastis, bet jo, kad per realybę šou išėjimas ten į tą muzikos žinomumą, tai kažkaip visiems atrodo, kad čia ir labai paprasta, čia lengva, tu jau atėjai, padalyvavai ir tu čia žvaigždė, žvaigždėlė, žinai, čia. Bet žmonės mato, žmonės girdi, žinai, jeigu jie išrinko. Aš visada už tai, kad žmogus savo rezultatus ir savo pasiekimus per ilgą laiką parodytų, mokytų, stengtų, siektų ir pasiektų. Bet jeigu mums pasitaikė tokia galimybė, aš manau, kad kiekvienas iš mūsų pasinaudos tuo pačiu. Juo labiau, kad aš tarp kitko jau neturėjau vilties, kad pateksiu. Aš užpildžiu anketą ir vienintelis užpildžiu anketą ir išsiunčiu paprastu paštu. Jaučiu, buvo ir to kelias biletas, žinai, biletas ir buvo iš šitą sėkmę. Tarp kitko, iš vis įrado užkištą kažkur, netyčia administratorė. Tai čia man, ja. Kaip tu iš vis nusprendėjai dalyvauti? Man... Ar tau kažkas pasakė, kur tu buvai, hebrai sako, ei, tu gerai dainuoji? Ne, man iš Vilniaus gavau už tokią informaciją, kad vienam žurnalė yra anketa, kur muzikiniai projektai. Ten buvo ir dangus, ir kelias iš žvaigždės. Tai aš ir tą, ir tą užpildžiau, ir abu gavau kvietimus, bet pasirinkau kelias iš žvaigždės. Ir paskui, kai porą mėnesių, man atrodo, po pirmos atrankos negavau atsakymą, tada supratau, kad nepatekau ir galvojau, kodėl aš į dangų nenuėjau. Bet paskui paskambino man, kad sako, ateik į kitą atranką. Taip, keturis atrankas, praėjom. Ai, na, aišku. Ok, gerai, einam toliau tada. Taip. Ilga pirštų rankose naujausios Ari Miškio dainos. Kas jo, tai? Čia buvo toks etapas, kada vagys įsilaužė ir pavogė kompiuterius. Ir jo. Ten buvo surašytas tavo kaip ir naujos dainos iš šablonus. Taip, taip, atsimenu. Dabar čia būčiau, Jėzų, gerai čia iškapstėti iš tuos reikalus. Aš atsimenu jo, kad kaip tik atidarytas naujas ofisas buvo, žinai. Ir su tokiom, ir, nu, jau saugiausias, jau koks čia galėjo būti prieš tai buvo iš vis, ten galima eit bet kaip vos, ne. Aha. Ir, žodžiu, mes atvažiavę ryte į ofisą, tas šarvuotos žalizės išardytos, išplėšytos, stiklas išdaužtas plastikinis, įlysta kažkokiu būdu, bet skilutė tokia maža, aš nežinau, kas ten linda. Ir paimtas kompiuteris buvo jo. O buvo paviešinta, kas buvo kompiuterį? Buvo tavo dainas išviešintas ar ne? Kažkokie tekstai? Šito neatsimenu aš kažkaip. Kažkaip šito vat neatsimenu. Atsimenu, kad buvo vagystė, bet tai man regis nebuvo tik tai mano dainos. Ten buvo apskritai daug tuo metu su tais prodiuseriais dirbančių atlikėjų dainų. Tai okay. O kaip manai, buvo suplanuota čia ar ne? Ne, aš manau, kad čia tiesiog kažkas labai norėjo kažkaip greičiau prastumtą kompą ir greičiau nusipirk kažko. Okay. Į vienikę kažkur, va, tai čia toks buvo. Gerai, einam toliau tada. O, stambėjų. Ari Miškis į koncertus važiuoja kemperį. Vienu metu tu nusprendėjai, nes tu turėjai labai daug koncertų po įvairius miestelius ir tu nusprendėjai, kad būtų tau patogiau keliauti kemperiu. Vien tik dėl to. Ir turėjai galbūt tokį, sakyčiau, šiek tiek rock'n'rollišką gyvenimą, nes taip pasirinkai, atrodo, čia reikia visų pirma mokėti priprasti prie kemperio ir tai nėra galbūt pakankamai patogu. Teko vieną kartą ir teko važiuoti kemperį. Kemperis buvo labai paprastas prisirišimas, nes aš tuo metu jau turėjau statybinę kompaniją ir aš buvo 5 dienos iškritusios, kai buvo laisvosios ir aš vakare darbė ofisės įdėdamas skambinu žmonai, dar tuo metu žmona nebuvo, sakau, važiuojam rytoj į Paryžių. Kaip sako? Paskaičiau, kad nu, nelabai spėsiu gal tiek. Nu gerai, važiuojam, kur važiuojam, bet tiek nuvažiuosim, važiuojam į tą pusę. Tai į Prahą pasiekėmės ir pasiėmėm kitą rytą kemperį, išvažiavom. Ir tada labai man patiko kemperis,
Aš labai likau žavėtas tokiam atostogom ir tada nusprendžiau, kad kažkada pakalbėjau, kad nu, visai būtų neblogai koncertas. Ir vienintelį koncertą turėjau Skuodį, man regis, kai važiavau, aš su kemperiai į koncertą nuvažiavau, pats vairavau, nuvariau. Draugus palikau aš kažkur ten ilsėtis, o aš nuvariau su kemperiu, dainavau ir... Jau. Aš žinau, kad tu darėjai turą tiesiog po Lietuvą ir su kemperiu varėžiniu po miestus. Aš tiesiog, kad tada atostogau, turėjau koncertas, to kempų nuvariau, dainavau ir tada grįžau vėl. Okei, geras. Ja. Einam kitą. Taip, sunkius laikus išgyvenantis Ari Miškis. Esu pavyzdingas mokesčių mokėtojas, tik mokesčiai nepavyzdingi. Mhm. Užpuolė krizę tuo metu ir tu turėjau keletą verslų. Ir čia gal buvo toks vienas iš dalykų, kada patyrė tokį kaip ir mažą bankrotą, ne? Mažu nepavadinčiau. Tai jau toks mažiukas kabutėse. Jo. Tada buvo 28 metai, ne čia eina tie metai. Tarp kitko, 28 metai žiūrkės metai, kaip ir šie prieš tai dabar buvo žiūrkės metai. Ne patys sėkmingiausi? Ne patys, visur reikėjo viską uždaryti. Tai va, tai tada jo, bankrotai prasidėjo nemaloniai, dar kažkaip kapščiausi iš paskutinių su įmonė, kiek galėjau. Vis tikėdamas, naiviai, jaunatviškai, optimistiškai tikėdamas, kad viskas susitvarkys ir viskas grįš į vėžės. Bet dėja, teko uždaryti viską, teko nukentėti šiek tiek, ne šiek tiek, o daug. Ir viskas prasitėsi labai nemažai, net 7 metai tie teismai man čia trūko. Bet tu realiai tuo metu dar ir normaliai koncertavai ir verslavai? Jo, koncertai buvo, tas dar turbūt ir gelbėjo šiek tiek, bet viskas po biškį slopo, aišku, nes daugiau jėgų atiduota buvo jau verslui ir... Ir tada, nu, tada šiaip buvo didelė krizė ir nekilnojimo turėti. Sektoriui taip apskritai buvo. Ir tada turėjau aš ir būtą, ir namą, ir viskas teko padovanoti vis kažkam. Nu, žodžiu. Tik sakau, labai džiaugiuos, kad augo ant vertybių tokio pamato, kur yra ne pinigai gyvenimas svarbiausia. Mm-hmm. Tai matyt, tas lengviau leido iškes šitą visą. Bet o kada tu pradėjai šiaip į statybų verslą? Tai realiai, aš panašiai 2007, jo, 2006 kelias iš žvaigždės kaip tik baigėsi, tai 2007 kažkur 2008 va tas ir prasidėjo. Bet ar pastajas buvo visą laiką tas noras? Turėti būtent šitoj pusėj verslą? Ar... Jo, šitoj pusėj norėjau turėti, visada galvojau apie tai, apie nekilnojamą turtą, apie statybas. Ir galvojau, kad mano investicija bus labai faina. Ir tai mane labai traukė. Jo labiau, kad ta buvo ir banga, vadinkim to nekilnojamą turtą, aišku, kurį turėjo sprogti. Nu ir visai neblogai man ten sekės. Ir komanda gera, ir darbuotojai geri, ir viskas. Bet, nu... bet šovė šitas reikalas. Taip, bet aš kaip vadinu, čia nieko aš nepraradau, gavau labai nemažai patirties. Vat, ir... Dabar tik apie tai ir galvoju, kad labai gerą pabaigiau bankrotavimo verslą. Bent jau žinai, kaip dabar reikėtų elgti, žinai. Ja. Ir tokį gerą skūrų užsiauginęs. Gerai, tikėmės, kad 9 metai bus kiti. Andrius Miškis pasuko į televiziją ir tapo laidos žvėjams vedėjų. Mhm. Va, dar tiksliai. Ar prisimeni būtent va tokią tavo pasavęs? Taip, prisimenu. Ir čia buvo labai fainas dalykas, nes žvėjot man labai patinka. Ir tarp kitko tuo metu ir žuvies nevalgydavau, kaip tikra žvėjys buvo. Ir ta nauja tokia laida visai fainai iš šovė man pasiūlė. Tai galiausiai aš mielai pasirašiau. Mes labai sėkmingai filmavomės ir kelionės būdavo, ir į Norvegiją važiavom visur iš Švediją, žvejojom, žodžiu. Fainas laikas buvo. Tik tai vėlgi buvo gal per didelis krūvis, nes galiausiai tapau nebe tik laidos vedėjas, bet teko jau pačiam ir filmuot ir montuot dar nelabai, bet reportažus, dėliot viską, režisuot, žodžiu, scenarius rašyti, tas jau buvo man per daug ir nemano. Tai buvo kaip one man crew, viskas į vienus jie. O kaip lengviau, kas lengviau buvo koncertuoti ar būtent vat laidą daryti? Nes rado, laidai tu turi visą laiką reitingus kažkokius išlaikyti. Ir jeigu kažkas šauna į prašalį, jau tenka ją irgi uždaryti. Kaip, aš ta prasme, buvo ta komanda, kuri mane pasikvietė, tai aš tos labai didelės atsakomybės nenešiau vienas. Bet mūsų reitingai buvo visai neblogi. Tai gal tiesiog nesusigyvenau aš su tuo filmavimu, su tais dalykais ir visgi vėl grįžau ta vaga eit muzikinė. Jo. Ja, tai. Bet geras. Čia geras buvo periodas tikrai prisimintinas.
Tarp kitko, vieną žuvį labai gerai gaudėmės. Kas ten pražuvis buvo? Karpis, Karpis? žiemą. Kokia esi didžiausia pagavęs? Oi, buvo gal kažkada 12 kg lydeka užkibusi. Aš vat lydekos, aš pamenu, aš šiaip nesu didelis žvejys, bet vienu metu mano gyvenime buvo ypač mokykloj, kada mes bėgom iš pamokų, kad eiti pažiūrėjot. Visiog varydavom ir nežinau, kas tuo metu buvo, bet ar atrodo, nu, kitas niekas galvoj nerūpėjo tiesiog kaip varyti. Net kabliuko normaliai nemokėdavau žis, aš jau kažkokį mazgą padarai, žinai, uždedi batoną ir davai meti ir viskas. Jo, taip lydeko nepakausi, bet pasirinkimas neblogas. Vietoj pamokų, žvejyba. Jo. Vaikai nematys galas laidos. Jo. Andrius Miškis slapta vedė savo mylimai. Prie šito. Kaip ten slapta? Ne viešai gal. Bet vis tiek jaučiu tuo metu buvo, čia 20 metai, bet tiek dar galbūt tas populiarumas buvo didelis ir spėjo žiniasklaidos dėmesys vis laiką kišos ir kišos ir norėjus jau šito privatumo. Jo, ypatingai va, tokiais dalykais, kažkaip aš niekur nesislapstau, nei ką, visada aš bendrauju su žiniasklaida, bet būtent šita va, vedybinė prasme, tai kažkaip norėjasi to privatumo. Ir mes labai nekaltai tiesiog pasakėm, kad mūsų ceremonija vyks Juodkrantėje, o tuo pačiu metu mes buvom jaunidai. Tai kol visi žurnalistai atvažiavo į Nidą, mes jau buvom po ceremonijos. Tai... O šiaip neužknisdavo, kada lysdavo į šeimos tokį gyvenimą? Kur atrodo gerai, pasirinkit, lyskit į mano muzikinį gyvenimą, viskas ok, bet kada žurnalistai pradeda jau labai norėti to šeimos gyvenimo, nebūtų to tokio pykčio, kad išeit ir pasakyt, ką jūs darot, galbūt užteks jau? Aš kažkaip niekada neprieštaravau tam dalykui, jeigu jie nori, jeigu jiems įdomu, tai aš irgi neslapstau savo gyvenimo to labai. Tik tai, kas būdavo, ką aš jau susitarėm, kad namų erdvė yra privati, kad prasme, kad jokių filmavimų būtent namų erdvė. Jo, nes vis tiek daiktai ir visa kita, sukurta savo aura, atmosfera, tai vat šituo dalyku susitardavom. O šiaip kažkaip tai mes ir žmona, ir aš visur kartu visada ir kažkaip niekad nesislapstėm nuo to. O žmona priprato prie viso dėmesio, ar ne? Tau kad jai to dėmesio pakankamai užteko, nes jinai kai buvo šokėja, jinai šokė tuo metu irgi labai populiarioj grupėj merginų, filmavimai, važinėdavo tų koncertų irgi būdavo begalės, tai... Jinai buvo to dėmesio gavus irgi nemažai. Bet ar nori tave išleisdavo į gastrolės? Tai gal dar to, kad jinai turėdavo tų gastrolių ir nori išleisdavo, nes kažkaip nesusidūriau su tuo labai baisiais priekaištais. Okay. Ir tada kažkaip pasukomės, mes vis tiek linkom link kažko darymo, nes tuo metu dar jinai, atsimenu, ir policijai dirba. Tai gerai, bet turėjai stogą tokį. Nežinau, jeigu kas blogai būtų buvę... Parvežus būtų. Ok, einam kitą. Gerai. Išsiskyrė ir miškiai produsio ir bendžių keliai, jeigu buvo skirimas, aš negirdėta. Jo, tas periodas irgi atėjo, tas tiksliau laikas gal išlauktas, lauktas, išbrandintas ir praeitas. Tai su broliais bendžiais mes turėjom tikrai gerą laiką, nes mums pavyko taip pakankamai greit ir tokius tiražinius albumus keturis išleisti. Tai tiesiog baigėsi kontraktas, dar gal buvo tokių minčių apie pratesimą iš brolių pusės, bet kažkaip jau visas pamokas reikalingas, nereikalingas, visus pamokymus, gyvenimiškus ir visą kitą patyriau, praėjau tą koledžą, mokyklą ir nusprendžiau, kad reikėjo eit pačiu. Bet draugiškai viskas įvyko, nežinai būna tos istorijos, kur dažniausiai prodiuseriai, jie ten išdažė tave, išspaudžia iki galo ir atrodo, atlikėjęs nieko neuždirba, bet viskas prodiuseriams tenka. Čia yra toks dalykas, reikia labai, aš irgi su tuo susitaikiu ir žiūrėjau į tą kitaip, nes natūralu, kad jie turi irgi uždirbti, tai kiek jie uždirbo, bet jie daug ir man davė, žodžiu, visi viską uždirbam, kažkiek, aišku, natūralu, kad prodiuseriai ir prodiuseriai. Ir skirybų nei vienų, man atrodo, nėra tokių draugiškų labai, kad ir tu šypsaisi, kad ir tu spaudi ranką vienas kitam ir gerbi, sakykime, už tą laiką visą, bet kažkas vis tiek vidu dedasi ne taip ir tas tada atsiranda toks, kaip po skirybų, žinai. Tai... Bet nesijautai apgautas ar kažkas dar kažko? Ne.
Pasirašiau pats dokumentus, pats atikau su tuo, kas siūloma, tai, tai savanoriškai viskas tvarkojo. Gerą laiką mes turėjom iš tikrųjų. Okay. Jeigu būčiau turėjęs natūralų, kaip jie turėtų tiek patirties, tai natūralu, kad dirbtų. Nes pačioj pradžioj, kai tu atsikrausti į Klaipėdą, jie tau ir būstą padėjo susirasti. Ar ne? Ar klysiu tas dabar? Tas susiradimas tiesiog padėjimas atsikrausti natūralus tiesiog. Bet man, nu kaip, aš vis tiek pats mokėjausi už būstą ir visą kitą. Jo, ne, tai viskas draugiškai, mes kartu važiuodavom ir į mano tėviškį, ir žvejodavom, ir daug, daug šiaip laisvų laiko leidžiam. O ar į miškį teismą skyrė 30 valandų viešų darbų? Va. Bet su teismais draugauji? Aš tiesiog, aš nežinau, koks tiksliai įstatymas, bet žinau, kad kai kažkurie teisininkai sakė, kad net yra Rimiškio pataisą padarę. Ai, nu tai? Jo, tai, tai čia buvo, čia kita, čia, čia dabar už ką buvo. Čia buvo esmė tame, kad a. Užmiršai, kai neužmiršai, ar netrūko pinigų susimokėti, ar ne? Jo, ten kažkaip tas, tas, tas dabar aš, kažkas tai buvo jo su finansais, kad aš, kaip čia dabar buvom, galime nesumokyti, už atliktus darbus. Nu, čia buvo vienas iš mažiausių teismų, tai labai kažkaip jo nesureikšminau, bet va toks įvykis buvo, dabar už ką tai taip ir net gaminsiu. Tai būdo, jau ant tiek jaučiu baisus įgyvenęs. Ne, čia buvo pati pradžia dar. A, čia pati pradžia buvo? Čia dar nesusigyvenimas, dar tiesiog nesuvokiu, kas vyksta, nes... Bet paskui jaučiau vėlesnį teismininkį, kokią nors vykdo dar kažkas, jau toks, ai, jau žinau visą procesą. Ne, bet supranti, kai buvo, pirmi teismai, kur iš tikrųjų buvo toks dar visai šviežias tuose dalykuose ir nelabai supratau, kaip kas ką gali apgaut. Ir aš vis naiviai viskom tikėdavau, žinai, ir, ir vat pakliuoju į tokias pinklės ir paskui kažkaip mane vis, vis prikabindavo į tos teismus. Ar bet dėl pataisos, o kas ten buvo tiksliai, ar galbūt paminė, jeigu dėl tavęs pataisė kažką? Dėl pataisos nežinau, čia kažkas tai buvo dėl fizinio asmens bankroto bylos, kad kažką keitė, kad žodžiu negali taip paprastai bankrutuoti fizinis asmuo, kaip aš su teisininkais savais buvau pateikęs tokį prašymą. O, geras, okei. Okay. Gerai, einam toliau. Gerai. Nuo organizmo išsekimo bandantis atsigauti antras Miškį savo įpročių keisti nežada. Buvo nemažai istorijų ir aprašyta ir keletas straipsnių, kad tavo tiesiog nuo gastrolių išsekdavo organizmas ir būdavo, kad tavo šeimoje būdavo labai aukštas kraujospūdis, jeigu aš gerai pamenu. Taip. Ir buvo keletą momentų, kada tu užkuliuose esi suklupęs, ar ne? Ne, suklupęs nebuvau. Ar beveik atsijungęs? Irgi nebuvau. Dar žurnalistai blogai parašė. Čia kažkas buvo kitas, aš atsimenu irgi iš kolegų, kad būdavo, gal kažkas čia buvo susimaišyta. Bet jo, būdavo, kad silpno labai pasidaro ir, ir tiesiog išbalė, viskas išbalė. Kiek yra buvę, kad per dieną koncertų teko atlikti? Per dieną? Aš bandau dabar klausytėjams tokį vaizdą nupiešti, kiek reikia fizinio pasiruošimo, būnant atlikėjų va tokį. Atsimenu vieną sunkiausių savaitgalių buvo, kai turėjau penktadienį 3 buvo, šeštadienį buvo 4 ir, ne, šeštadienį buvo 5 ir sekmadienį 4 dar buvo. Tai, tai tas buvo toks sunkiausias savaitgalis. Nu, žodžiu, per dieną gal daugiausia, jeigu dar neskaitant filmavimų, nes dar būdavo tarpuose važiuoja ir pasifilmuot kažką, tai... Tai gal, gal taip sakykime, 6 kažkada ir esu turėjęs per dieną. Čia realiai pilną darbą dieną tu rytą pradedi ir vakare baigi. Oi, ne, ne vakare, rytą išvažiuoji ir rytą grįžti. Rytą grįžti, nes į Klaipėdą... Tai gerai, tai tada kaip tavo atsigavimas būdo? Turėdai kažkokį ritualą, ten nežinau, kažką per nosį traukdavai ar jau čia, ar kaip žinai, būdo? Kol jaunas tol pjauk, ten kažkoks posakis būdo, tai... tai ir dar čia tie man išsekimai pasireikšdavo, nes tuo metu aš atsimenu dar kaip tik buvo vienas televizinis projektas, kai apie boksą kažkas tai buvo, kai žinom, žmonės tarpusavį, reiškia, bokso turnyrai būna. Ir aš irgi ruošiausi jam, jam atsimenu, irgi daug fizinės parengties reikėjo. Bet ne prieš Deivį kovoti reikėjo. Ne, ten buvo daug, iš tikrųjų, buvo, buvo visokių žmonių ir, ir, okay. Ir ten kažkaip aš va, ten jau lūžinėt pradėjau, nes tiesiog jau nebeturėjau jėgų tam. Einam toliau. Nu va, vėl romantika. Rimiškis gyvenimą pradedu nuo nulio. Aha.
Čia irgi buvo po visų tavo išsekimų ir tada tu galbūt tokį supratai, kad reikia šiek tiek palaukti, šiek tiek galbūt šiek tiek sustoti. Ir kaip galbūt hitino tave, kaip galbūt supratai, kad jau reikia truputėlį pailsėti? Tai toks ir supratimas, tiek ten ir supratau, aš tik gal savaitę ramiau ir pabuvau, bet viskas vėl, šiek tiek atsigavau ir vėl tas pats. Tai... O šiaip žvelginti to tokio muzikanto atlikėjo karjerą, kurie buvo metai, kurie galbūt jau pradėjo gesti tavo tokią galbūt populiarumo ugnelę, galbūt pamenė. Nes tuo metu, kai da, nu, buvai tikriausiai didžiausia žvaigždė, aš pamenu, ten visi, visos moteris sakė, man reikia va tokią žentą, kaip Rimiškis yra. Drūtas vyras, dainuoja gerai, vertybės, šeimos, viskas tvarkoja. Vis tiek galiausiai yra pikas ir vis tiek kažkada leidžiasi. Jo, jo, jo. Tai aš manau, nu, kaip čia žiūrint tuos metus, dabar sunku ir pasakyti iš tikrųjų, bet kokie tokie trys metai, sakykime, buvo tokie labai intensyvūs. Po to jau šiek tiek jau pradėjo, man atrodo, tada ir kristas visas populiarumas, žinomumas. Nes tuo metu, kai mūsų buvo pirmasis tas kelias į žvaigždės, tai po to buvo dar trys sezonai plus ir plus dar kiti muzikiniai visoki projektai, tai čia vienam kanale ir dar kitam kanale. Tai iš tikrųjų labai pradėjo masiškai kept, vadinkim, tas... kaip mes tokie buvom žvaigždėlės, ir buvo natūralo atsinaujinimas, viskas nauja ir labai daug, pasirinkimo daug. Ir tai va tada tas buvo nuosmukis, ir tada atėjo tas periodas, kai jau atėjo, sakykime, brandesnis laikas, kai žmonės pradėjo atsirinkinėti. Ir kai tu, sakykime, jau užaugi su savo auditorija, kurios nepaleidi, jinai užaugo, išsiplečia ir... Dabar atėjo tas laikas, kai tie vaikai, kurie šokdavo mažiukai, jie dabar kviečiasi į vestuves. Ant nostalgijos. Jo, ir netgi vieni ten kvietėsi ne tik, kad dainuoti, bet tiesiog gal gali ateiti mano žmonai, sako, puokštė, man jau padavanoti, žinai. Tai nes buvo fanė. Tai aš džiaugiuosi, kad turiu savo auditoriją, kuri yra ištikima, yra brandi tokia ir tikra. O yra tekę užsienį pasirodyti? Anglijos lietuviams? Jo, Anglija, Norvegija, Švedija, Šveicarija, Vokietija, jo. Yra tas toks, kad ar stipriau priimdavo, nes vis tiek atrodo ilgesys, kažkoks va čia lietuviška daina ir atrodo smagiau turėtų būti. Kaip skiriasi auditorijos? Auditorijos ten apskritai skiriasi. Ten, kai nu... Atkoncertuoji, dar turi kitą dalį, jaučiu atbūti visą laiką prie stalo, ar ne? Ne, aš tada nu, kažkaip visada būdavo prieš, per ir po koncerto pačioje vietoje kažkaip neužsibūt. Tai tiesiog ten pabendrauji kažkiek, tai bet pirmą dalį atvarai būna, antroji dalį jau kai kas jau labai dainuoja ir be manęs gerai, trečioji dalį linguoja. Tai tiesiog visada skirdavos, nes ten būdavo tūsai, šviestos ir visa kita, ten bet lietuviai šita... daugiau atsipalaiduodavo. Bet šita taisyklė iš karto atsirado, ar ne? Kad toj vietoj neužsibūt. Jis su laipsniu turėjo atsirasti, nes prieš tai turėjo kažkas įvykti. Kažkaip, aš nežinau, buvo gal visokių tų nuotykių, bet visgi supranti, kad atlikėjas, tu esi atlikėjas, draugai yra draugai, bet nu, bent jau kur pasirodai, tai jau stengtis reikia išlikti kaip atlikėjų, kuris kūrybą atiduoda publikai, a publika jau pabaigė dainuoti pati. Ok, gerai. Teismas nepatikėjo Rimiškio išsisukinėjimą. Už vairavimą išgėrus atlikėjas gavo didžiulę baudą ir neteko į vairuotojo pažymėjimą. Tai irgi kaip tada buvo, na? Gerai, man kokia istorija nepatikėjo? Gali tą istoriją mėginti atpasakot? Kas ten buvo per istoriją? Svetingi Šiauliai priėmė labai saulėtai mus. Ir istorija buvo tokia, kad irgi buvo maratonas renginių ir kažkaip teko Šiauliuose pasilikti mums su komanda. Blogiausia tai, kad kitą rytą automobilis neužsivedė, tas mūsų pagrindinis. Tai teko į keleivinį automobilį grūstą aparatūrą ir sulysiu visą komandą į tą automobilį. Ir galiausiai mes važiavom. Ir Šiauliai nepagailėjo staigmenų. Mes važiavom priekyje keturiesi.
ant dviejų sėdinių. Tai galiausiai taip, ir ten gale dar bagažiniai buvo vietos žmonėm. Žodžiu, gerai, nepalaba. Buvo vietos žmonėm. Buvo. Bet ar buvo žmonių? Buvo. Ačiū, okay. Vienas ir, ar keli? Prieki buvom keturiese, o gale buvo dar du. Bagažiniai? Du. Du. Keturi, ir važiavom. Okay, ir kas buvo keišiausia, kad mes pamatę ten iš tolį ekipažą labai greit stojom. Uh-huh. Ir pradėjom bėgiot. Aš pasiėmiau bakiuką, gal įstipyliau mhm. į purškimą tą. Nu, ir atėjo pareigūnas iš toli, jisai iškart paprašė manęs teisių. Mhm. Davau tas teisės. Nu, ir sako, einam, forminsim, sako, už vairavimą išgeru, sako, palaukit, aš nevairavau. Aha. Nu, ir toks tada čia pradėjo juoktis visi, kad iš bagažinės vairavau, čia visokių tų niansų buvo, mhm. ir čia teismai buvo, aš... Buvau užtikrintas, kad aš laimėsiu tą teismą. Ne veltui aš į Šiaulių persikėliau prašymų teismų, kad perkeltų į Klaipėdą, nes mm-hmm. galvoju, Šiaulios čia mane jau... Užpjaus, nes aš labai po sustabdymo per 5 minutės suvažiavau visi mano žiniasklaidą. Okay. Tai žodžiu, mm-hmm. ir ten, koks, žinau, pusę kilometrų dar iki pareigūnų mašinos buvo, 400 gal metrų. Mm-hmm. Ir su tuo pareigūnų ginčiu dabar seinu, o kolektyvas vėl į mašiną sulipo ir važiuoja iš paskos paskui mm-hmm. pareigūnų. Jo. Nes jie davažiavo pirmie iki policijos mašinos, o mes pasivaikščiodami nuėjom iki ekipažo ir yra buvo, kad policijos... Ar yra buvo, kad tavo žinomumas šiek tiek leido pabėgti nuo policininkų? Gal, šiaip yra, gal koks patikrinimas buvo sustabdę, o Rimiškis gerai, yra, viskas tvarkoja. Vieną kartą yra buvę, iš tikrųjų, tai su kolega važiavom, skubėjom į renginį, tai viršėjom mm-hmm. greitį nemažai mes. Tai tada jo, jie kažkaip taip geranoriškai žinojo to rajono, kaip tik renginys buvo ir mhm. ten jie patruliavo, tai mus nušovė, sakykim. Ir tiesiog, pasakė gero kelio į renginį, bet parodė, kur tas renginys. Gerda, gerai būtų, kad supalydoti. Tarp kitko, teko kelis koncertus važiuoti, kad lydėtų pareigūnai. Ja. Čia vien tik dėl to, kad... Pravažiuoti sudėtinga per žmonės būdavo. Tai. O čia kurioj, kur čia buvo? Kažkur, tai čia buvo Marijampolės. Apskritai, gal aš neatsimenu. Bet tai buvo pati pradžia, kur būdavo... Ar geras. Nu, tai va, ir ta istorija tai baigėsi, nes keiščiausia tai, kad tas automobilis vis tiek važiavo, ir mes mm-hmm. vis tiek važiavom po tos baudos mano šitos teisio atėmimo, mes vis tiek važiavom į tą mm-hmm. koncertą kitą. Aš tik tai iškart perskambinau, perspėjau, kad jau turėtų per žinias šiandien rodyti. Ei, bet čia gerai istorija, labai gerai, man labai patiko. Tuo metu man nelabai patiko, bet dabar... nu kaip, žinai, iš tikrųjų, čia, nors Šiauliuose, kai aš nuvažiau, sakė, tikrai čia viskas gerai baigsis, mhm. bet baigėsi, kai baigėsi. 2,5 metų, tai žmona vežiojo, tai draugai mhm. vežiojo, tai žodžiu, aš kaip važinėjau, vežiojo. Geras, wow. Čia dabar. Vyšniauskas Kambinas Rimiškis, savivaldybų rinkimuose patyrė mhm. fiasko. Nusprendėjai eiti link politikos. Įdomu buvo pabandyti. Mhm. Ir sekėsi nekaip? Ne visai blogai, sakyčiau. Aha. Ne visai blogai. Vėl, tas, sakykime, žinomumas yra... Nu, dažniausiai žinomas žmogus, kai nori kažką žinomas žmogus daryti, ar verslą, ar dar kažką iš jo visada juoksis ir sakys, ką jis padarys, ir nei verslininkas, nei politikas. Tai aš visai neblogai pasirodžiau tuos rinkimuose, garbūtų prasme, Klaipėdos rajone. Kaip nežinomas, aukštaitis atvažiavęs mhm. į Klaipėdą, aš jau ten gyvenu, aišku, 15 metų, tada buvo 10, gal 12, tai neblogai, aš ten sutardau su aplinkinės, tas vietas gerai žinau, kad Gargždai tikrai... Žinau, su jaunimu daug bendravau, kad, mhm. kad tikrai pokyčių visokių ir sporto ir švietimo reikaluose buvo, tai bet, žinai, bandžiau laimę. Kai žinomas veidas, tu vis tiek galbūt lengviau tą tokį nuolankumą gauni arba labiau save gali lengviau parodyti. Nes žmonės lyg ir tai jau kaip ir pažįsta. Bet va, tada tas ir yra blogiausia, kad pažįsta ir mhm. tada visi sako, tu geriau dainuok, kaip nelįsti ten, kur lendi, žinai. Mhm. Tai tas gal tai net kišo ko, iš tikrųjų. Yra toks dalykas, kad atrodo turi dvigubai įrodyti, kad taip, esi vertas, tada turi dvigubai įrodyti, turi daug darbų įdirbę padaryti, kad kažką tai pasiektų. Nu, bet visai geras irgi patyrimas buvo, mm. žinai, tai. O kartotum dar? Ar šiaip traukiai politiką patį? Labai, tuo metu tai ypatingai traukiai mane.
Labai, labai tikrai buvau užsivedęs, bet labai supratau tokį dalyką, kad turi sukaupti daug pinigų, turi turėti kažkokias įkūrę savo įmonės, paleidęs jas sėkmingam verslui. Tik tada, kai jos sukas ir kažkas nuveikęs, pasiekęs, tada, kai žmonėm gali pasakyti, kad aš va, sukūręs verslą, jau viską pastatęs, ateinu dabar kažkokią kurti, dalintis patirtimį politiką, tada. Tai kol kas suprantu, kad jaunimą labai žiūrima taip atsargiai ir senbuviai nelabai nori užleisti vietą. Stėjom link galo. Oi. Taip, iš viešumos dingęs Andrius Rimiškis. Bijau pripažinti, kad man sunku. Straipsnį minėjo, kad buvo galbūt sunku pasakyti tuomet, kad buvo galbūt šiek tiek tokia depresija. Vis tiek didelis dėmesys, reikia su jo kažkaip valdytis, tuo pačiu ir galbūt nepasisekė kiti projektai. Ir tada viskas į vieną ir dar tas viešumas. Ir paskui nusprendė galbūt taip viešiau jau apie tai kalbėti. Tai aš nusprendžiau viešiau kalbėti, nes to reikėjo matyti, tas dingimas buvo vėl šioks toks ir kitas dalykas, beprotiškai daug aš ir laiškų gaudau visokių ir panašiai. Ir pats galiausiai išsilaisvinau iš savo to viso kaupimo nesumoningų dalykų, patirčių tų blogų, žinai, kurias manęs lėgė kažkas viduje, kaip kažkoks baubas gyventų. Tiesiog reikėjo garsiai pasakyti, žinai, garsiai pasakyti, kas vyksta ir... Ir tas kažkaip išsilaisvinau nuo viską, žinai, ir tada viskas vėl pradėjo. O nebuvo sunku atsiskleisti? Labiau pasakyti, kad... Iš pradžių buvo toks nejaukumas, nežinai. Pas mus dabar irgi žmonės labai nemėgsta tokių dėjuojančių, pasiteisint, bandančių, žinai. Patingai, vat, kai žinomesnis, tai daug kur koja kiša tokie dalykai, bet yra labai daug žmonių, tokiom problemom, su tokiais dalykais aplinkui, kurie tiesiog, jų, kad ir kalba nieks negirdi, tai aš nusprendžiau pašnekėti garsiai, nes galvoju vis tiek, kas gyvenime svarbiausia, man atrodo, tai nuoširdumas ir nebijojimas pasakyti, tai kas yra tiesa, žinai. Bet čia galbūt ir tavo ir buvo tokia viena iš vizitinių kortelių, ne, kad esi gan nuoširdus iš tikrųjų scenai. Aš niekada, žinok, nežinojau, koks aš esu scenoje, aš tiesiog dariau tai... Taip, kaip aš darau, žinai, tai nei vaidinau, nei kažkokius, mes čia bandėm juokaut, kas man tiktų kokią provokaciją, žinai, čia kokiais aukštakulniais išėjai, žinai, susijonu, nu galvo, nu visi, žinai, kiukiu palaikys, žinai, čia kaip, arba ten, žinai, nu aš neparodysiu vidurinio piršto ten kažkokiam pareigūnui, ar dar kažką, nu, lygsiu visai nesuprastas, bet kai kam tas tinka, kai kam netinka, tai šiuo atveju mes neradom, kas man tiktų, žinai. Buvai už dabar užsiminėjai šiek tiek apie laiškus. Ir tuo metu jaučiu, gerbėjų buvo begalės. Ja. Turėjai kokią nors labai įkyrę, kur nuolat galbūt važinėdavo visus to koncertus, dar kažką, kur prisipažindavo meiliai? Turėjau. Turėjai? Turėjau ir visada, dar kaip tik žmona šokdavo pas mane ir visada gaudavo iš puokštę gėlių, žinai, rožių tokių. Jo, jo, jo. Ir aš visada jas priimdavau, tas rožės. Tai žmona labai nepatenkina buvo, kodėl tu priimi tas rožės, žinai. O šiaip tai turėjau ir dar vieną, kuri visada pliušinių žaislus. Tiesiog masiškai siūsdavo ir dovanodavos ir važiuodavo, tai tų žaislų būdavo irgi pilna. Tai... Jo, va čia šiaip geras klausimas yra, kur jis dėdavo tą žaislus? Ar jūs atiduodot galbūt vaikų namams dar kažkom prieklaudoms, nežinau, žiūrėjom šunims pažaisti? Jo, važiuodavom, būdavo projektas, važiuodavom į vaikų namus, šiaip dalindavom vaikams, nes būdavo maišais tiesiog, pilna maišų. Ypatingai realybės šou metu, kai mes gyvenom ten, tai ten mus... Aš, tarp kitko, mes gavom, aš, Mino ir Vilija gavom per toks buvo irgi muzikinės kovas, tai žiūrkė tokią gavom gyvą. Okay. Tokią uodegą, žinai. Ir Mino ir Vilija labai jas bijoja, žinai. Tai aš kažkaip ją prisijėmiu globot, tai galiausiai jis pradėdavo pulti, graužti iki kaulo, pirštą, nu žodžiu, labai kandžytis. Tai irgi padaunau vieną mergaitį, bet jis labai apsidžiaugė, jis nežinojo, kokia jis bjauri ta žiūrkė. Bet kažkaip susigyveno ir sakė, labai faina. Tai, va, tai. Okay. Su žmona drabužių linija pristatantis Andrius Rimiškis. Po patirto bankroto bijau vėl nerti verslą. Bet šiuo metu vat yra... Naujas šeimos verslas, ar ne? Jūs užsiminėjat, turit savo drabužių liniją. Taip. Ir kaip sekas? Ačiū gerai. Prašom užsukti į svetainę.
Tai ne, iš tikrųjų mes šitą mintį brandinom pakankamai ilgai, kad kažkokį šeimos savo, kažkokią šeimos vertybę įamžint, kad jinai skleistusi, kad mes turėtumėm ir darytumėm tai, ką mėgstam. Tai visai mums šis projektas visai pavyko pradėti, aišku, per krizę mes jį pradėjom, bet ruošiamėms tam tikrai 3 metus gal. Ir pajudėjom dabar. Bet ar nėra tokios baimės, na, aišku, iš praeitų verslų daug patirties, ar nėra tos baimės, kad atrodo, bent jau man asmeniškai, kai aš kažką darau, kartais nedarau, nes aš bijau suklyst, nes aš žinau, kad vėl nepavyks. Labai toks gyvenime dalykas yra, kad, na, kad ir bijai vis tiek turi daryti, nes tik darant kažkada vis tiek ateina tas rezultatas ir tu tik darant gali kažką pasiekti. Tai natūralu, kad dabar gal mėliau būčiau grįžęs į statybų sektorių, kur jau ta virtuvė kažkiek aiški, bet ten dabar dar kažkaip baisu vis tiek. tai tačiau va čia dabar su žmona, kadangi jai tas puikiai sekasi siuvimas ir kūrimas drabužių, tai nusprendžiau prisidėti ir susikūrėm tokią šeimos įmonę. Ir visiškai nauji dalykai, nauji pardavimai, nauja virtuvė ir visa kita, bet kaip sakyt, ne plačiais mastais, kokybė ir vardinių dalykų einam į priekį po truputį ir kol kas mums labai neblogai sekasi. Nu super, gerai. Einam paskutinę. Va, kaip keičia, žiūrėk, įdomiai čia viskas. Andas ir Miskis su Žemiškis su žmona mini 10-asias vestų metinės. Ypatinga proga atšventė itin simbolinėje vietoje. Taip. Mano klausimas. Kaip sunku va, būtent išlaikyti tokį vedybinį gyvenimą, kai yra tiek daug dėmesio aplink. Tuo metu buvo ir dabar. Vis tiek būtų tokių pagalių kišimus ir moterių, kurios bando įtikti, aš būsiu geresnė dar kažkas. Tai čia ne tik tas būdavo, bet ir apskritai tas mano gyvenimas šiaip visoks sunkus buvo ir įvairiai. Ir tas krūvis šeiminai, na, išties nemažas apskritai teko. Tai aš galvoju, kad mes labai su Vaida esam tie žmonės, kurie visą parą kalbam. Realiai, visą parą būnam kartu, net va, tokie trumpi išvažiavimai. Bet iš esmės mes visada išsikalbam, mes visada kalbam ir tas mus tiesiog per tuos metus sustiprino. Ir neleido tiesiog santykiam griūti. Žinai, mes kažkaip užaugom, tvirtai užaugom, vėlgi ir jos tos pačios vertybės yra sutapo, žinai, per irgi ir kažkaip vat buvo visko, aišku, buvo ir sunkių akimirkų, ir netikėtų akimirkų, bet nežinau, esam kartu, džiaugiamės, mylim ir va, vat čia simboliškai, vat kaip tik šitos nuotraukos Nidoje, nes mūsų santuoka buvo Nidoje. Jo, o šiaip va, dabar užsiminį keltą dar kartu žiūrėdamas į nuotraukas, kaip toksai jausmas va žiūrėti atgal ir sakėjai, va čia va biškis sukūdės, čia buvo dar kažkas. Čia, žinai, labai įdomi. Tai tie metai, tai įdomus, iš tikrųjų 26 vat, ir 20, tai taip žiūrė. Jeigu taip jo galėtum maždaug apibūdinti, kurie buvo tokie chaotiškiausi tau galbūt metai, tai, kurių nenorėtum pakartoti? Visus norėčiau kartoti. Aha. Bet realiai tai aš galiu pasakyti, aš pats dabar sužinosiu iš tikrųjų, labai greit permetu. Čia viskas dar normaliai. Ai, čia dar labai normaliai. Tarp kitko visai nieko čia tie metai mano. Nu va, realiai prasidėjo man kas, nuo daug metų, nuo 11 metų realiai. Tai taip, va, nuo 6 metų iki 11 metų tai buvo labai gerai. O jau tada pabišiu, nu kaip labai gerai, buvo visko, bet ta prasme nebuvo labai chaoso, didžiulio pačiam asmeniškai. Nu va, ir iki 19, 18. Bet nėra taip, kad gėdijas kažkokių, nežinau, padarimų dar kažko labai stipriai, kad būtų. Ne, nu tai aišku, čia man... Ar yra, kad mes atkapstėm kažką, ko tu nenorėjai galbūt apie tai kalbėti, ar dar kažkas buvo? Aš labai laidos rengėjai man klausė, sako, ar galim viską, ar kaip čia tas antraštės dėti, tai sakau, natūralu, kad taip, nes tas buvo mano gyvenime. Tai jo. Aišku, man nedavė ten tų labai gražių gyvenimiškos biografijos, ten tie visi teismai, ar ten tas vairavimai, ten tie baudos už girtumus ir visa kita.
Tai nepapuošė mano gyvenimą ir nedaug dievė to nekart, nu, čia buvo didžiulė pamoka, žinai, ir ačiū dievė, kad nelaimingai baigės, kad nebuvo ar sužalotų, ar netektųčių, panašiai, bet iš tikrųjų tas gyvenimas, tai, nes toks turėjo būti, matyt, toks turi būti, toks iššūkis, toks buvo, matyt, sumanimas, kad mane išbandyti ir dabar aš galiu tik pasakyti, kad jau kai nuo to visko, kai tas viskas praeita, tai galiu tik prisiminti, kai kur paliūdėti, kad taip nuvyko, kai kur pasidžiaugti, bet iš esmės nu, toks gyvenimas. Mm-hmm. Ir koks jis bebūtų, vis tiek reikia mylėti. Tik mylėdamas gyvenimą gali kažką pasiekti. Šitą galima maikės dėti jau. mes norim to parašo ant vienos kortelės, nes mes įteiksim tai gerbėjai, kurie tavo gėlės dovanodavo, mes ją atkapstysim kaip nors. O, ir, jo, labai norim. Ir taip pat mes tau turėsim dovanų. Kortelės, kurias galėsi parodyti. Čia tai prisiminimas. Tikiuosi vėl po 20 metų susitiksim. Aha, tarsim kitą 20 metį. Ir tai būtų žiauri, jeigu va dabar šiais metais pradedi daryti visokias nesąmonės, nes nori, kad būtų kiti 20 metų dar geresni. Ja, tada. Apriimstu daryt po 10-12 metų, kokiam 5, tada pabaigiu. Ja. Ačiū tau dar kartą. Ačiū. Jėga.